iš tikrųjų ne pačias geriausias varžybas, gal dėl to, kad visą savaitę, galim sakyti, net neturėjom rimtų treniruočių. Dar iš tikrųjų dasidėjo labai tokia, gan nemaža problema traumos, nes, kaip treneris minėjo, pagrindiniai žaidėjai traumuoti, o varžybos tai ką? Žaidėm, kaip sakant, sukandę dantis, stengiamės, nepasidavėm. Gal dėl to ir fortūnas biški pagalbos, tai laimėjom. Labas vakaras, jums labas. Mums nelabai. Varžybos buvo tikrai įdomios. Neptūnui reikėjo šitas pergalės labai emociškai, nes jie žaidė visai gerų varžybų dabar, kurias mes stebėjome, ir vis neužtekdavo kažko, kažkur pritrūkdavo taškelio ar kelių. Ir žinome, kad jie bus labai stipriai motivuoti ir gerai pasiruošti tom varžybom. Mumsgi buvo labai sunku žaisti po beveik mėnesio nežaidimo. Čia buvo mūsų pirmos varžybos ir mūsų klaidų skaičius labai atsiliepė, būtent dėl šito faktoriaus. Atrodo, žaidėm neblogai ir energijos buvo, ir teisingų dalykų buvo, ir pataikymo procentas neblogas iš žaidimo, iš dvitaškių. Ir agresyvesni, gal daugiau baudų metėm, kamuolius laimėjom, bet padarėm per daug klaidų ir tikrai leidom įsimėtinti Mariui Jankauskui. Jisai sužaidė, galim sakyti, tobulas varžybas. Noriu labai pasidžiaugti pergalę ir savo komandą. Kaip jau minėjo Marius, mes visą savaitę neturėjom pilnaverčių treniruočių. Praktiškai buvo sveiki 7 žmonės, kaip žinot, kaip šiandien reikia. 5 prieš 5 ir papildė Rolandas Jakštas paskutiniu momentu. Tas pats Marius Jankauskas, šios dienos didvyris, tik šeštadienio ryte gal kažkokia viltis atsirado, kad jis galbūt išeis į aikštelę. Ir tikrai džiaugiuosi savo komandą, kuri mums šiandien tikrai nebuvo pati geriausia diena, išskyrus Mariu, aišku. Bet džiaugiuosi, kad sukandė dantis, kovėmis, laukiam savo momentų, kabinomės ir galų gale rungtynių pabaigoj padovanojom savo sirgaliams gražią pergalę.